Taip, tai ką mes sugalvojom dabar bus truputį kitokio pobūdžio video, ypatingai bus įdomus visokiem SPL žmonėm, aišku ir ne tik. Biškį po audringos nakties man to mašina paskendo, tai išsergėm, čia dabar kilimai išimti įdėtas belekas, kad išdžiūtų, žinu, žodžiu, radom drenažą. Leido per šoną, truputį išliuko. Na, tai čia nesmė, bet koks dabar tikslas mūsų, kadangi mašina įvaryta viduj, pas jį yra PK 600 stiprintuvas sumontuotas monoblokas. O aš jau ilgai, oras pakeis gražiai. O aš jau ilgai gvildenu mintį, kad reikia padaryti biškį kažkokį informacinį video apie subus, apie subų dėžės ir dažnumines ir kaip viskas veikia, tai dabar gera proga padaryti matavimų, juos parodyti ir, kaip pasakyti, apžvelg truputį. Tai va, pirmiausia, išsisukomės žemą dažnį, kad fiziškai pasimatuoti truputį dėžės realiai portą ir tūrį. Užsirašom ant lentos ir pasižiūrim, ką rodo simuliacinė programa, naudosim BIN SD. Reikia pasiimt dabar tiesiog paprastos matavimo įrankius, pasižiūrėt porto gylį, bendrą ilgį, dėžės viduje aukštį, plotį, portas eina iki čia, tai irgi reikia viską atmest. Ir tada susirašom viską ant lentos ir žiūrim, ką turim. Tai ką mes čia gaunam, tūris bendras apie 24,2 minus subas bus, tai ten galim rašyti iš karto 22 litrai. Portas, jo ilgis 1,14 m, 26,4 m. Tai dabar žiūrim į XM, į BIN SD, žiūrim, ką rodys programa. 21 litras, ane, mes kažką ten žiūrėjom. 22. Portas 26,4 m. Ilgis. 2, o ne 2 litrai, kad čia sapalioji. Nu tai tipo tunas. Koks ilgis porto? 1,14 m. 1,14 m. Tai pagal viską, pagal programą, tunas turėtų būti apie 34 hercai. Ir aš garantuoju, kad taip nebus. Ir mes turėtumėm turėti maždaug tokią dažninę, jeigu taip žiūrint, tai bus nuo 30 turėtų jau nelabai gro. Tai paskui su mikrofonu pasimatuosim bendrą dažnuminę garsiakalbio. Aišku, dar reikia atkreipdėmėsi į porto gainas, nes matuosim atskirai ir portą, ir garsiakalbį. Tai čia yra simuliacijoje porto dažnuminė, čia yra bendra dažnuminė jau su garsiakalbiu. Tik tai aš nežinau, čia induktyvumas, man atrodo, nėra įvestas, tai negaliu. Jo, nėra induktyvumo, tai nesimato kritimo pačio aukščiau. Taip, tai dėliojamės įrangą, čia pasidarėm tokį lengvą test benchą, išsijungiam, mes jau čia biškį buvom prifilmavę, priskaičiavę, bet LPF'as nebuvo išjungtas stiprintuvo ant procesoriaus, tai dabar pakartosim viską truputį iš naujo. Ir pasimatuosim Nearfieldą garsiakalbio, tada Nearfieldą porto, papasakosiu, kodėl negalima tų duomenų tiesiog paimti ir sudėti ir kaip apdoroti viską. Kiek kanalai? Pirmas, antras lygtis? Jo. Žiūrėk, kodėl duobė buvo. Ant kiek hercų ten yra? Kiam, 4? Tai jo, čia ir gesinai. Nu. Kūrimi. O kuris presetas tavo buvo normalus naudojimas? Pirma. O kuris lievas? Visi kiti. Va, ketvirtas kažkoks lievas. Tai dabar turim du matavimus mes jau. Aiškiai visai matosi iš duobės, kad tunas yra apie 30 hercų. Mūsų programa pagal tai, ką mes paskaičiavom, maždaug ten fiziškai pamatavom, rodė, kad tunas turėtų būti apie 34, bet ten gali būti eroras su porto galu, kadangi užsilaudint, ilgis padidėti, posūkiai, viskas nuostoliai ir taip toliau. Tai BIN SD gerai skaičiuoja porto ilgį, kada būna vamzdis tiesus, be jokių absoliučiai posūkių. Ir jeigu porto galas nebūna labai arti sienos, nes tas irgi užlaudina ir duoda papildomo atstumo keliauti orai,
Tai tunas yra toks, dabar papasakosiu, kodėl negalima, vat matos iš karto, kad porto outputas yra didesnis už pačio garsiakalbio ir jau tai paimti, sudėti tiesiog negalima, reikia atlikti tam tikras korekcijas. Toks dalykas, kam įdomu, čia yra porto plotas centimetrais kvadratiniais, čia yra garsiakalbio plotas. Aš tik perrašiau tai, ką radau telefone, tikrai nevaidinsim čia kažkokių matematikų, nes ir mokykloje nelabai puikiai sekėsi, tai neaiškinsiu, bet mes pagal tą pačią formulę pasiskaičiuosim ir gausim, koks turi būti, kiek minusuotas porto visas bendras jautris, sakykime amplitudė, lyginant su garsiakalbiu, kad galima būtų sudėti. Gavom minus 5,3, užsirašėm, čia mes turėjom 350 kvadratinių centimetrų garsiakalbio plotas ir 104 kvadratiniai centimetrai porto plotas. Tai pagal tą visą formulę gavom minus 0,53. Tai dabar pasižiūrim, čia portas minus 5,3 ir va, dabar jau gavom, kokia yra iš tikrųjų tiesa porto ir garsiakalbio dažnuminės. Kodėl porto dažnuminė yra, kaip pasakyti, turim ją kompensuoti ir pamažinti, nes porto plotas, mikrofonas, kai yra arti, tai jis nesupranta matmenų. Jam sklinda garsas tiesiog energija iš didesnio ploto ir automatiškai jos yra daugiau į matavimą patį. Tai kadangi porto plotas yra mažesnis, reikia mikrofonas, to nežino, reikia mums viską kompensuoti, paskaičiuoti ir tada galim sudėti. Tai pasižiūrim dabar, kas čia gausis. Ir dabar mūsų bendra dažnuminė yra vat tokia. Viskas, kas aukščiau 70 Hz krenta, todėl kad garsiakalbis yra nemažo induktyvumo, tai yra vis dėlto žemadažnis garsiakalbis. Ir jisai aukščiau nelabai gali groti. Kitas niuansas, kas yra, va čia yra tokia duobė dipas ant 35 Hz. Nei gamintojo deklaruojamuose matavimuose, nei kaip sakyti, simuliacijose to nematai, nes čia yra suglotninti matavimai ir yra ant Infinite Baffle kažkokios konstrukcijos viskas padaryta. O mes jau turim realų garsiakalbio ir dėžės, kaip pasakyti, vaidmenį, jau jie kartu kaip viena bendra sistema veikia. Tai dabar mes jau galim įsimest šitą reikalą į bagažinę ir pasižiūrėsim, ką gausim. Noriu pasitaisyti, dabar čia prišnekėjau biškį nesąmonių. Šitas neturėjo taip staigiai nukristi. Jisai turėjo būti truputį ilgesnis, garsiakalbis tempė, pasižiūrėjau, to prasme čia taip negali būti, bet kas pas mus atsitiko, mano blokas, kuris yra, jis neturi full paso, jis turi galima LPF-ą ten iki makso nustatyti ir kažkaip maždaug taip ten ir yra. Tai mes neturim, kaip pasakyti, galimybės tempti į viršų ten virš 100 Hz dabar. Bet iš esmės tai visiškai nesvarbu, aš tik tai patikslinu, kad žmonės nepradėtų panikuot, kad kažkas ne tai. Man to mašino vis dar išardyta šiek tiek, tai žodžiu mikrofoną mes maždaug čia statom, kur vairuotojo galva būna. Ir vėlgi, dabar mes negalim lyginti garsumų. Sakykime, jau galim subą ir portą išjungti, čia vat yra dažnuminė pačio subo su portintoj dėžiai. Tai mes dabar negalim lyginti, kiek garsiau ar ne, nes atstumai pasikeičia ar ne. Čia tai buvo viskas prie pat, ten iki centimetro, o dabar jau atsiranda visai kitokia patalpa ir kitokie atstumai nuo mikrofono iki paties porto. Pabandom kol kas su visiškai vienodu signalu. Tai dabar ką mes turim, mėlynas grafikas buvo dėžė su subu lauke, near fieldas, o va ši čia yra automobilis. Kad mes galėtumėm suprast lengviau truputį skirtumus tarp jų, tai šito lygį padidinam, kad maždaug būtų vienodai ir žiūrėkit, kas atsitinka. Pats subas, pavyzdžiui, puikiai gali groti 60 Hz.
bet automobilyje klausytojo vietoje, ten kur yra vairuotojo galva, sakykim, tai yra anuliacija ir ta anuliacija priklauso nuo fizinių automobilio matmenų salono. Pavyzdžiui, jei būtų čia dabar kažkoks CRX'as ar kažkokia kita maža mašina, tai automatiškai būtų visai kitaip viskas. Ta vieta, kur yra duobė prie 35 Hz, sakykim, automobilis ją būstina automatiškai. Jau vėl nėra tokių didelių problemų, kaip atrodytų realybėj, kai dėžė yra su subu neapkrauta aplinkos, o tiesiog laukva atstovi taip ir matavimas yra iš arti. Tai automobiliai jau atrodo daug geriau, bet va čia va atsiranda didelė problema. Tai dabar galim pasižiūrėti aplamai truputį pagarsint, duo daugiau lygio. Ir pažiūrėti, ar kažkas pasikeis. Nu, realiai va šitie visokie smulkmenos kažkokios tai pasikeičia truputį, bet bendras toks noras jo, kaip jisai, ta prasme, visą veiksmą atlieka, tai plius minus išlieka. Na ir dabar, tarkim, mes norim, kad subas turi prie 42 kažkur gerą piką, apačia pakrenta, 27, ten 30 apačia yra pakritus. Galim, aišku, mes labai greitai tą paimti ir patvarkyti, čia jau eina, sakykim, truputį derinimo reikalai, bet 44 minus 6 decibelai ir tarkim platesnį truputį Q2 ir pasižiūrim, kaip pasimatuos dabar. Tai va, dabar pavyzdžiui šita vieta yra smarkiai sumažėjus, bet dar reiktų nuimti kažkokį piką ar kažką, aišku, niekas dėl 1-2 decibelų ten nežaidžia, bet bendrą formą kažkokią pasitampyti, tai galima laisvai su equalizeriu, netgi tai sakyčiau, galbūt ir rekomenduojama kartais yra. Dabar pasibandom tą variantą, kai žmonės sako, pas mane pradarom durim geriau, ar ten langas atidarytas, tai pradarom priešingas duris ir pažiūrim, kas atsitiks dabar. Šitą išjungiu grafiką, kuris buvo su equalizeriu, mes jį kol kas nežiūrim ir nežiūrėsim tikriausiai daugiau. Vat, atsidarė durys ir iš karto apačia visa pasipūtė labai labai stipriai. Realiai 7 decibelai atsirado. Ir bendras jautrumas pačio subo irgi padidėjo. Matosi čia vat uždarytom durim, o čia su atidarytom durim keleivio. Tai čia galima bendrai suprasti dabar iš to, kas vyksta su pačiu subu automobilyje. Nes visi galvoja, kad suba tiesiog įsidėja ir jisai ten gros nuo 30 iki 100, kaip turėtų būti, bet taip, žinokit, nėra. Yra anuliacijos. Yra daug visokių niansų. Dabar mes net galim pabandyti, davai man tai pastum, pavyzdžiui, suba į šoną, į bagažinės dangtį arčiau. Uždarom duris ir palyginsim matavimus, kada subas yra prie bagažinės dangčio. Nu tai kaip nors pasukam dar va taip, kad vaportas būtų prie bagažinės dangčio, prie pačio kampo. Išjungiam matavimą, kuris buvo su atidarytom durim. Girdžiu, kad biškį neužsidaro. Viskas, važiuojam. Kas pasikeitė? Beveik nieko realiai. Truputį ten kažkas su apačia, bet labai mažai. Šiaip keista. Iš tikrųjų, tai būna visai didesni pokyčiai. Jeigu atverstumėm sėdinę ir suba, tarkim, padėtum arčiau salono vidurio, tai tada jau atsirastų vėl kažkokie kitokie niuansai. Bet šiaip įprastai, tai aš taip mėgstu sakyt, kad subas turėtų būti arčiau bagažinės dangčio. Labai būna gerai, kai kažkur montuojasi į šonus, nes kaip ir kambariuose, niekas nededa žemadažnių kažkur vidury kambario. Visi deda kažkur kampuose prie sienos, nu, tai yra aišku dėl to, kad patogiau taip gyventi, niekas nevaikščios per laidus, bet esmė tame, jog
pat žemadažnės, kai pasigauna rezonansų tam tikrų ir panašiai, tai tiesiog susibūsina tiek kambarį, tiek automobilį. Ar to reikia ar ne, priklauso, ar jūs siekiat max SPL, ar jūs siekiat kokybės, bet čia dabar ar garsiakalbis, ar tai yra labai svarbu, kur garsiakalbis bus žemadažnės? Na, matot, nuspręst reikia jums, čia labiau aktualu, ar jūs važiuosit vasarą su atidarytais ar su uždarytais langais. Taip, tai vis dėl to aš nepasidaviau. Padarėm va žemadažnį taip, visiškai jokių garso nustatymų nekeitėm. Ir dabar violetinis grafikas yra išmatuotas, kada žemadažnis yra realiai viduryje automobilio. Atsirado baisulinė anuliacija prie šiam hercų. Čia visiška duobė, ta prasme, tu ten realiai nelabai ką ir begirdėsi jau. Aišku, jie egzistavo, bet dabar suoštrėjo matosi. Tai čia galima iš karto pasiskaičiuoti, net jeigu ten labai lysi giliai į mišką. Tai greičiausiai, kad dėl kabinos ilgio, garso bangos ilgis, ten jos pusė bangos ar ketvirtis, taip gaunasi, jog tiesiog nesusisumuoja atspindžiai ir fundamentali banga, kuris klinda iš paties garsiakalbio. Nes vis tiek žemadažnis arba pats garsiakalbis, pati dėžė tokiuose dažniuose garsas kleidžia omnidirectional, kaip sakoma, tai į visas puses visiškai. Ir tas garsas nuo paviršių kitų atsimuša ir tada iki klausytojo vietos keliauja su vėl sekančiu nauju, sakykim, garsu, nauja banga, kuris klinda iš garsiakalbio. Tai tie, kaip žmogaus aidas kažkur miške, ar ten laukuose, ar prie ežero, taip ir automobilį, bet koks garsas, aišku, jisai greičiau susislopina, minkštų paviršių yra, maži atstumai, greitai susigesina viskas, bet egzistuoja. Ir todėl kartais pas mus automobilį vyksta viskas ne taip, kaip mes įsivaizduojam arba kaip norim. Tai čia yra, na, toks kaip ir mažai informacijos iš šito dalyko, tiesiog jums suprasti, kad automobilį žemadažnis, jo dėžė ir pats automobilis, dar plus dėžės pozicija, sudaro visiškai skirtingus rezultatus ir daug kas pastebėjo tikriausiai, kad nusipirkat subą iš vieno žmogaus, kuriam ten buvo audiniai kažkokia įsideda tibembu ir groja nebetai. Tiek SPL pusėj, tiek SQ. Bet kas liečia SPL, sakykim, jeigu mes pradėtumėm ieškoti max skaičių, tai vat tokiu principu reiktų gaudyti, kur automobilis turi didžiausią piką. Tai labai daug žmonių vis tiek klausinėjo, kaip su SPL, kaip su SPL. Tai žiūrėkit, kaip su SPL. Dabar, sakykim, mėlynas grafikas yra mūsų subas. O žalias grafikas yra kaip subas, ką subas padaro automobilyje. Na ir pikas automobilyje yra 42,8 hercai, nors pati dėžė prie 42,8 buvo, turėjo mažiau energijos, nei tarkim turėtų prie 50. Tai vadinasi, automobilis šitą tašką labai stipriai kelia, bet reikia nepamiršti ir kitų. Pavyzdžiui, 35 hercai. Pati dėžė iš savęs turėjo duobę, bet čia visai nemažai automobilį tos energijos vis dėlto jisai sugebėjo sugeneruoti, tai jeigu daryti SPL, tai vat jau reikia žiūrėti, kuriuose dažniuose, ar 35, ar 40, ar kažkur tame, ten reikia jau eksperimentuoti tiksliau. Ir niekas taip tiksliai negali paimti ir pasakyti, tai kaipgi vis dėl to bus ir kokį tuną rinktis. Bet iš karto galima suprasti, kad prie 60 šitoj mašinoj skaičių nepadarysi. Apačia, na tai, žinot, priklauso nuo to, kiek subų, kiek pinigų, kiek galios, kiek elektros ir viso kito turėsi. Kiek buvo? 3.20 kažkur, ne? 3.15, jeigu tiks. 3.4 padalint. Mes su Mantu čia išnekėjom, vis dėlto nusprendėm pabandyti paskaičiuoti, ar čia kažkas gaunasi. Sakykim, kad ta duobė yra 63 hercai.
garso greitis mūsų tokia ore ir tokioje atmosferoje maždaug yra 3-4-4 padalint šiam 3, sakykim, hercų. Ir tada padalinti iš 2 2,7 metrų gaunasi. Tai čia yra pusė bangos ilgio, bet vėlgi mes ėmėm dabar kiek šiam 3 hercus, o duobė prasideda nuo ta didžiausia tokia duobė matosi, kad yra PM 9 hercai. Tai jeigu 3-4-4 padalint PM 9, padalint 2,9 metrų. Ir vėl aš matavau nuo ne nuo panelės, o nuo pačio krašto. Tai gali būt, kad panelė kaip akustinė siena labiau veikia ir jau ten į tą kampą pats atspindys eina ne nuo kampo automobilio, ne nuo pačios stiklo ten, bet jau nuo panelės. Tai čia galima sakyti, kad mes įrodėm dabar, kad ta anuliacija 60 Hz ir panašiai vyksta dėl kėbulo. Ir kas dabar būtų, jeigu tarkim mes turim trumpesnį kėbulą, tai ta anuliacija realiai kas su jie atsitinka, jinai pasitraukia į aukštesnius dažnius. Nes kuo ilgesnis kėbulas, tuo žemesniam dažniai atsirasta pirma anuliacija. Ir taip pat dabar mes, pavyzdžiui, čia vat galima matyti kažką, kadangi pas mus LPF'as yra, tai tiksliai negalim dabar pasakyti, bet apie 150 Hz, nu vėl matosi didelės kažkokios labai duobės, tai jos kartojasi lygiai taip pat ne tik iš gylio, bet ir iš kitų matmenų. Sakykime, kaip 1,50 m, čia bus apie 1,80 m tomų. Tai šitos, kuo mažesnis atstumas, tuo tos anuliacijos yra silpnesnės, nes poveikis jau yra netoks stiprus. Bet irgi galima pasižiūrėti, 3-4-4. Sakykime, dažnis čia yra apie 105, padalint iš 2, 1,20 m. Kiek tarp langų maždaug mes čia pasimatavom? Metras PM, bet vat visas duris, jeigu žiūrint ne nuo langų, sakykime, o nuo apdailų, 1,30 m. Nu, kažkas panašaus, žodžiu, čia. Tas variantas nesuveikia niekada tiksliai, nes yra ir minkštų dalių ir visko, čia nėra taip, kad atsimušė į stiklą, į pliką sieną ir viskas. Iš tikrųjų, modas suskaičiuoti kambariuose, tarkim, ar didelėse patalpose yra daug lengviau nei mašinoj, bet šitas visas vis tiek vyksta ir tu nuo jo niekur nepabėgsi. Dabar pasižiūrėjome, mes viską su dažnuminėm, o grįžtam prie kitų dalykų. Sakykime, pati simuliacija rodo maždaug kaip kas bus su impedansu dėžėje. Pamažinom tik tai pagal realius matavimus, ką mes gavom, tunas buvo 31 maždaug ten. Tai dabar pasižiūrėsim, kiek tiksliai simuliacija gali parodyti varžą. Tai mažiausia varža dėžėje turėtų būti 4,4 ohmo, maždaug prie 31 Hz, ir tada turim 2 pikus. Labai jų verčių nežiūrim, bet gal svarbiau yra, ar maždaug išsipaišys labai panašus šitas visas variantas. Taip, tai dabar ką mes turim? Mes turim neatitikmenis matavimuose, todėl kad pas mus į VNSD įvestai yra 4 ohmai RE tikriausiai, o jis yra dviritis. Ir dabar sujungtas yra ant 2 ryčių, bet galim pasižiūrėti kitaip. Pats impedanso dropas tai yra būtent toj pačioj vietoj. Tai irgi lygiai taip pat nurodo tuna, 31 Hz. Kaip ir nearfieldo matavimas prie difuzoriaus rodo duobę, taip ir impedansė duobė tarp 2 kalnų rodo dėžės tuna. Bet pasižiūrėt galite iš karto, kaip viskas yra. Jeigu mes, tarkim, sujungiam dabar RE yra 1,9, realiai 2 ohmai, tai čia yra kaip su testeriu pasimatuoji suba. O ant tiuno mes turim 2,4 ohmų. Visur kitur dar daugiau, dar labiau kyla ta varža. Tai įsivaizduokit, kokio stiprintuvo tada reikia, kad mes taip tolygiai galėtumėm jam paduoti ten 400 ar 500 W, kiek jam reikia.
Tai prie 2 ohmų 400 W mums jau neužteks, jau reikia galingesnis įkvėtų. O čia galim pasitvarkyti parametrus. RE, tarkim dabar mes pamatavom 1,9, tai mes ir parašom 1,9 ir pasikeičia. Tai mums rodo programa, kad varža turėtų būti apie 2,8 ohmo prie tiuno, o mes gaunam ką? Mes gaunam 2,4. Tai jau kaip ir simuliacija, pasitikėti negalima, kas liečia elektrinį signalą ir pačią bendrai varžą. Tai dabar bendrai paėmus. Žiauriai, žinokit, skubu kalbėti, labai noriu daug informacijos pasakyti, nieko nepasiruošęs, nieko nesusidėliojęs ir jokio plano neturiu. Tai tikiuosi, nebus sunku žiūrėti, labai priklausys, kaip mūsų montuotojas sudėlios visą šitą informaciją. Ir aišku, jeigu ją pavyks čia normaliai realiai kažką padaryti. Su SP labu, iš pradžių jungiamės SP labą, norėjau matuoti, bet pagalvojau, taigi čia daug geriau matysis, ten su SP labu ant kiekvieno dažnio, tai nėra ko šokinėti. Bet žodžiu, jo, tai jau čia varža kyla. Šitą aš jį būtų įdomiau žiūrėti ir aiškiau žmonėm būtų parodyti, jeigu būtų uždara dėžė. Nes sportintoje dėžėje, va šitie pikai, pirmas lygtis visą laiką nuo FS'o būna kažkur, o kitas ten toliau jau dėžės, nu, žodžiu, atsiranda skirtingos. Bet va ir čia, pavyzdžiui, dabar kaip sakiau, tie kalnai, čia jie yra beveik vienodi, matosi. Antras tas kalniukas yra aukščiau pirmo, o ši čia simuliacijoje yra atvirkščiai, tai vadinasi, jau kažkas netitinka pas mus. O netitinka, tai nebent tunas, bet kad atsirastų panašu, tai jų turėtų būti 2,5. Tai žodžiu, simuliacija nerodo teisingai elektrinių visų signalų. Ta prasme, elektrinės grandies visos, kas liečia varžas ir panašiai. Maždaug preliminariai galima pasižiūrėti ir dažnai matosi tarp skirtingų garsiakalbių varžos kilimai skirtingi, kaip ir mes ten su kolega vienu šnekiom nemažai apie SPL-inius subus, ypatingai DD, ten visokius gasus, praidus ir taip toliau, tai DD matosi, kad labiau kyla varža, todėl kad jis yra mechaniškai minkštesnis. Ir ką tai duoda, tai būna, kada reikia juda per motorą, sakykim, tai automatiškai būna generuojama nauja srovė ritėje, kuri stiprintuvui ar ten vat, kažkokiam matavimo prietaisui yra matoma kaip varža papildoma. Nes ta srovė priešinasi tam, ką tu duodi į garsiakalbį. Tai garsiakalbis vienu metu veikia kaip ir starteris ir kaip generatorius, tarkim, automobilio variklio. Ir kuo didesnė garsiakalbio eiga ir kuo mažesnė galia yra, tuo didesnė nauja ta srovė yra indukuojama ritėje. Jeigu kažkur kažkokio termino nepataikysiu ar šiaip kažko, tai žinokit, kad ir galiu susimaišyti kalbėdamas tiesiog, o galbūt ir kažką nežinau, ne tą terminą panaudoju ar ne tą žodį kažkokį, bet aš tiesiog noriu pabandyti žmonėm parodyti ir paaiškinti, kaip vis dėl to komplikuota tai yra, nėra, kad va paėmė žemą dažnį, įmėti ir viskas. Šito tai aš nejungsiu, viskas, čia nėra ko žiūrėti. Nebent SPL labą pasijungt, būtų įdomu decibelus prapūst, bet čia nežinau ar yra tikslas tam. Tai rezumuojant, ką mes norėjom dabar pasakyti. Tikslas visas buvo, kad parodyti, ar simuliacija perteikia realybę, tai galima taip pasakyti, kad kas liečia dėžės tiuna, paskaičiuoja neblogai. Ar jinai parodys taip, kaip iš tikrųjų groja garsiakalbis, jokiais būdais ne. Nes vat dar kartą galim grįžti prie matavimo, kuris buvo grinai garsiakalbio plus portas dėžėje. Mes turim vat tokį reikalą. Į kritimą nežiūrėkit, sakykim, kad mes turim taip. Tai faktas, kad VNSD tokių dalykų neparodys. Bet bent jau, sakau, tuna pasiskaičiuoti viskas gerai. Impedansą stebėti irgi galima, tik iš esmės, bet juo per daug pasitikėti irgi negalima.
Kas toliau? Ką mes bandėm parodyti? Skirtumas, kaip garsiakalbis dėžėje matuojasi išoriai, tarkim, visiškai nepaveiktas aplinkos ir kaip matuojasi automobiliai. Gaila, kad mes to LPF'o negalim panaikinti. Būtų truputį viskas aiškiau matytųsi, bet patys matėt, kokios duobės yra matavimus. Ir, na, kiek išeina, paaiškinau, kodėl jos atsiranda. Ir žinokit, hebra, su equalizeriais nebūstinkit, nekelkit nieko, be šansų viskas. Jeigu turi duobę, kurią kancelina jau kėbulas ar ten fiziniai matmenys kažkokie, nebūtinai net automobilį, gali būti namuose, nekelkit viskas. Turit susigyventi su tuo, arba dėt daug bastrapų visokių, dėt daug absorbacinių medžiagų, porolonų pilną mašiną prisikišti ir tada gal ir susinaikinsit. Kažkiek tų atspindžių, bet šiaip to neišvengsit. Pikus kažkokius, kurie sukelti būna automobilio, ten va tokius kalnus, nu čia dabar jau ne automobilio grafikas, bet sakykim kažkas va čia va, tokius galit pasimažinti, pasilyginti truputį ir ten viskas bus aiškiau. Garsiakalbio pačio žemadažnio pozicija automobilį. Realiai, jeigu turit matavimo įrangą, pasižaidžiat patys, jeigu ne, tai tiesiog klausot. Dėliojat, pakeičiat, pasukat ir žiūrit. Kartais kitoj vietoje esantis žemadažnis gali panaikinti kažkokį piką arba pamažinti anuliacinę duobę kažkokį ir panašiai. Arba tiesiog smarkiau groti. Čia vėl šitas video taip pat ir SPL publikai kažkiek įdomus turi būti. Aš aišku čia sakau ne labai informatyvų ir tikslų video padaryti, tai čia reiktų pasiruoš daug smarkiau ir reiktų aušinti burną tikriausiai valandą laiko su daug įvairesniais kėbulais, tarkim pamatuoti reiktų ir sedaną, vat parodyti skirtumus tarp sedano ir universalo, pabandyti kitą subą arba bent jau uždarą dėžę, bet čia bent bendras toks vaizdas susidaro dabar, kad jūs pamatytut, kaip viskas vyksta. Galim dar šiaip įdomumo dėlį paimti ir pamatuoti mikrofoną padėję ant panelės. Ten, kur statomas, pavyzdžiui, SP labo matuoklė ar kažkas. Ok, tai dabar pasižiūrim vėlgi. Tas pats garso lygis. Niekas negarsinta, niekas netildyta. Čia yra žemadažnio dažnuminė. Čia yra dažnuminė, kai ne žemadažnis, o mikrofonas yra maždaug klausytojo vietoj. O čia yra ta vieta, kur dabar yra mikrofonas, tai sakykim, ne ta pusė, bet čia nesvarbu, mes imituojam, kur stovėtų SPL labas arba bet kokia kita SPL matuokia. Ką mes iš karto matom? Baisus pikas, galima dabar pašalinti tą matavimą ir įsijungti pačio žemadažnio. Baisus pikas yra ties 42 Hz, nors žemadažnis pika turi visai kitur. Tai jeigu hebra dabar kažkas daro ties Volvo V70, tai žinokit, kad taikykit tuną ant 42 ir net ne tuną, bet max outputą iš dėžės, nes neretai būna outputas ne didesnis ne ten kur tunas, o pavyzdžiui porą hercų, sakykime, aukščiau ar panašiai. Tai va, iš žemadažnių tiek. Labai bijau, kad bus nuobodus video, nes tai biškiai sausokai, skubant ir panašiai, bet tikėkimės, kad susižiūrės ir kad bent kažkas paaiškės. Be abejo, būna, kai kažkas paaiškėja, tai dvigubai klausimų atsiranda. Čia toks jau dėsnis yra. Tai dabar galvosim, ką galima toliau. Arba jeigu jums įdomu, kas liečia žemadažnius, tai mes galėsim praplėsti į kur kas stipresnį kažkada eksperimentą kažkokį ir truputį daugiau duomenų parinkti ir juos kažkaip stipriau apdoroti ir daugiau kažkokių pastebėjimų savitų įdėti ar dar kažko, nežinau. Tai va, kol kas tiek.